Na va, čia dabar toks yra paturbintas, o toks turėjo būti originalaus dizaino lėktuvėlis. Pradžioje galiu parodyti, kaip jisai turėtų skristi. Va, paleisim prieš vėją. Nu, vėjas jį audžia ir panašu, kad gali į medžius įjaust. Bet ne, gal. Nu, jis labai taip savarankiškai skraido. Aina savo, kaip toli nuskrido. Ir ten jisai makalu, aina savo, kaip toli reiks eiti. Nu, bent tiek gerai, kad ne į medžius. Va, kadangi jisai labai lengvas yra, tai jis yra praktiškai neužmušamas. O nieks šiam neatsitiko. Turėtų automatiškai jisai pakilt. Vėjas nemažas, bus matyti, kaip čia seksis. Truputį per didelis vėjas, aš įsivaizduoju, jam buvo gal šiek tiek. Bet nieko, aš skaitau, kad gerai. Nu, kokia situacija? Ai, liūdna situacija. Nu, va, bandom, biškį buvo suremontuota čia, bandau antrą kartą. Na, man atrodo, užteks bandymų jam. Buvo aiškiai išbandyta, pamatyta, kad neveikia. Nu, ta prasme, per daug čia visko pridėta. Prasti tie valdymo mechanizmai, bet įdėsiu viską į didesnį aparatą, manau, viskas bus veiks liuks.